Vilniaus Lietuvos ryto komanda pradėjo pasirengimą naujam sezonui. Treniruojasi 10 krepšininkų. Nėra naujokų – australo Arono Beinco, serbo Bojano Popovičiaus. Su Lietuvos rinktine treniruojasi Artūras Jomantas. Klubo vadovas patenkintas vasarą nuveiktais darbais ir komandos sudėtimi. Viskas iš tikrųjų pavyko. Ir aš rezultatų reikės šiek tiek palaukti, kad būtų galima juos įvertinti, bet tai, kas buvo užsibrėžta, tikrai pavyko padaryti gerai. Ir mes pagrindinis pasiekimas, aišku, yra tai, kad sutilpome į gerokai sumažintą biudžetą. Ir tikiuosi, kad nuo to komandos žaidimo kokybė nenukentės. Biudžetas yra apie 6 milijonus litų. Lietuvos ryto tikslai kitą sezoną, kaip įprasta, nesikeičia. Kovoti dėl visų įmanomų titulų vietiniuose turnyruose. Tačiau svarbiausia, pasak Jono Vainausko, bus tinkamai pasirodyti Eurolygoje. Pirmasis tikslas yra top 16 ir aš manau, kad šita komanda yra pajėgi šį tikslą įgyvendinti. LKL čempionai Eurolygoje žais su Pirėjo Olimpiako, Malagos Unikacho, Stambulo FS Pilseno ir Belgrado Partizano komandomis. Dar vienas B grupės dalyvis paaiškės po kvalifikacinio turnyro. Labai sudėtinga grupė, yra visos komandos, kurios labai gerai rungtyniauja namuose. Mūsų irgi bus tikslas išlaikyti gerą rezultatą namuose ir pabandyti laimėti vieneras kitas rungtynes išvykoje. Klubo vadovas norėtų, kad Lietuvos rytas išsiskirtų komandiniu žaidimu. Aš matau visą komandą. Aš nebus ne vieno žaidėjo, kuris taip ryškiai išsiskirs kaip ankstesniuose sezonuose. Šis komandos modelis yra vis tiek orientuotas į tai, kad visi žaidėjai turės nešti savo dalį, kaip ir buvo beje praėjusiais metais. Tik aišku, turėjome ekstra klasės žaidėją Čeką Eitsoną. Šiais metais reikia surasti vidinių resursų, kompensuoti jo netikti. Vilniaus Lietuvos rytas po mėnesio išvyks į 4 komandų turnyrą Čekijoje, vėliau BBL prezidentų taurė. Spalio pradžioje Aleksandro Gomelskio turnyras, iškart po to varžybos Kipre, kur be Lietuvos ryto komandos dalyvaus ir Eurolygos čempionai, Panathinaiko krepšininkai.